Gerai, įrašas veikia. Mhm. Tai va, sugrįžtam prie to mančio. Tu gal pirmą padaryk apibraižą, ką mes kalbėjom, ką mes matėm. Taip, jau yra padaryta. Ai, gerai. Mhm. Tai va, yra ta knyga ir yra tas mantas, tas vabalas, ane? Mhm. Ir dabar, kol mes bendraujam, jis va taip kaip, jis stovi prie manęs išsproginęs juodas akis. Tas akis tokios kaip gelmės, žinai. Ir ta knyga yra ženklas, panašus į Avino horoskopo ženklą ir šalia prikibdyta V raidė. Ką jis reiškia, nežinau, bet jis va taip ryškiai su tušu užrašytas, o ta pati knyga tai tokios bronzinės spalvos ir parašyta tų civilizacijų, kurių seniai nebėra. O tu gali nuskaityti informaciją, kokių civilizacijų, kokia tai, kas paliko tą knygą, kokią civilizaciją? Ar išeitų nuskaityti? Palauk, Mhm. kažkas iš G raidės, galatėjai, galaktiniai, kažkas, žinok, su G raidė, gal, va tokie ir galaktėjai. Gerai, galaktėjai. Mhm. Ar tai yra knyga, galaktinė knyga, maginė galaktinė knyga, gal 321? Jinai yra atėjusi iš galaktinės, bet jinai buvo palikta žemėje. Ir dalis tų žmonių būtybių, dalis jie išnyko žemėje, bet kita dalis išvyko ten, iš kur atėjo. Ir kaip tie žmonės atrodė, tokie kaip mes, ar jie skirtingai atrodė? Turėjo aukštesnį, kokie kūnai? Jie buvo aukštesni, liesesni ir tokie, mes tokie labiau esam tokie, žinai, kaip užsitreniravę, ane, mes raumeningi, o jie tokie kaip gal liaunesni tokie. Gal žaliavalgiai, kokie tai? Tokie kaip neužsitreniravęs liaunas žmogus, tokie minkšti. Aha, minkšti. Jo tokie minkšti, aukšti ir tokie, sakau, tokie kaip neužsitreniravę, tokie, jie nebuvo glebus, bet jie tokie kaip guminiai, kaip tokie, kaip gležni, aukšti gležni ir tokie soft. Mhm. Ir tarp tų žmonių, ar tu gali pamatyti save 321? Ne. Mhm. Ne. Ir toj reinkarnacijoje, kas tu esi? Vyras, moteris, būtybė? Moteris. Ir dabar noriu dar patikslinti, ar čia tie patys metai 1348, 321? Taip. Čia tas pats eina, gerai. Čia kažkas tai susiję, arba aš vėl grįžau, arba vėl aš su knyga turėjau kažkokį touch pointą. 1348, bet čia, žinai, gali būti ir prieš mūsų erą 1348, bet gali būti ir mūsų erai. Nes mūsų erai 1348 jau buvo islamas, o prieš tai nebuvo. Tai čia kažkas tai galėjo būti, mūsų metai, bet tai galėjo būti ir ne mūsų metai. Mhm. Tada vėl skirtingai tas laikmetis, bet va tas yra skaičius. Mhm. Dabar sugrįžkim prie tos knygos ir to mančio, ne? Kokią sutartį jūs sudarėt? Ką jis tau pasiūlė? Mes kažkaip kartu prie tos knygos atsiradom. Mhm. Ir mes dalinomės informaciją. Tokie kaip, mes buvom tokie kaip kursinį darbą, kai žmonės rašo, kaip teamwork. Mhm. Tu su juo bendradarbiavai, aš supratau dabar jau. Jo, ir mums ta informacija nepriklausė. Priklauso tiems galaktiniams, ar ne? Jo, galaktėjams, kaip jie ten. Aha. Jiem priklauso, bet mes kaip kartu vogiam, kaip kartu netyčia atsiradom. Ir va taip, ir ta magija mumis kartu surišo, tas domėjimasis. Nes tas mantas, jis turėjo savų tikslų,
O aš per smalsumą. Mhm. Per smalsumą. Dabar klausimas yra toks, ar tu vis dar nori su tuo mančiu turėti reikalų, ar tu tiesiog jau nebenori su juo kontraktų, jeigu turit? Ką jis tau dabar šiomis dienomis duoda? Nes jis yra tavo lauke. Jis eina, matai kaip yra. Mhm. Mes tenai susipažinom per magiją ir jis Taip. atsiranda prie manęs per magiją. Mhm. Ir kaip aš Dubajaus tose dykumose kviečiausi džinus, ten irgi tas mantas atsirado. Ir Palidą sapnavo po to. Supranti, jis atsiranda, kaip aš užsiminėjau, magiją, nes mūsų kaip bendras interesas yra. Bendras interesas. Jis tau padeda magijoje, ane? Kaip aš suprantu, kaip gidas, kaip vedlys. Mes bendradarbiaujam. Aš Dabar nežinau, ką jis gauna iš to, bet Dabar žiūrėk, aš tau dabar užduosiu tokį klausimą. Ar jis yra interferentinis, ar jis tau duoda kažką? 3, 2, 1. interferentas. Tau jo nereikia. Vis toks kaip prisiplakęs, ane? Tau jo iš tikrųjų nereikia. Ką tu nori su juo padaryti? Tu gali jį išmesti į juodą skylę, arba, nežinau, susitarsiu, interferentais būna sunku, jie labai manipuliuojantis, ypatingai tokie kaip mančiai. Tiesiog aš tau siūlau išmesti į juodą skylę. Baltai šviesai. 3, 2, 1. Dabar žiūrėk su ta bronzinė knyga. Ar to pavyko, atsiprašau, išmesti? Aš žinau, kad jis nelabai nori taip įsikabinęs. Jie visą laiką taip daro, jo. Nes tu jam maistas, manau, vis tiek jisai, žinai kaip, man atrodo, kai jis per tavo magiją maitinosi tavo tą magišką energiją. Aš gavau tokią žinią, kad jam reikėjo, jis kaip aš tas maginės žinias perverčiu, perskaitau, ne gal ten ritualą kažkokį darau, aš jas suvokiu, o jis jas suvokia per mane. Matai, koks gudras čia. Jo, kažkas va tokį kažkas va taip, pavyzdžiui, jeigu aš turiu galvoj utėlių, ne, tai tos utėlės nesimaitina mano maistu, bet jos maitinasi tuo maistu, ką aš suvalgiu ir išėjo į kraują ir ten kažkokios maistinės medžiagos, ne? Geras Ir jos palyginimas. geria tą kraują. Geras. Tai jis parazitas. Jo, ir čia ne taip, kad mes sėdim kartu knygą skaitom ir va čia bandom kažką tai kartu suprasti, bet jis perima tai, ką aš supratau, suvirškinu, ir jis tada va taip pasimaitina. Ar energija, ar vibracija, kažko va tokio. Bet jis pasimaitina jau pervirškintų produktų, supranti, bet pats nevirškina. Utėlės tipo. Gerai, žiūrėk, išpurtyk ir naikink visus jo kontraktus, kuriuos padarai per visas reinkarnacijas, per visas dimensijas ir egzistencijas, paralelinius pasaulius, visi kontraktai subyra, gerai? 3, 2, 1, papurtyk tu jį ir iškrenta. Nežinau, kaip tu juos matai, gali būti rulonėliai, popierėliai. Plunksnas matau, bet su rašalu juodu. Yra rulonėlių, yra kažkokia akmeninė. Degink viską, ką matai. Viską degink plazminį ugnim. Ir jį dabar, gražuolį, mantidą į juodą skylę, baltai šviesai. Jo karaliavimas baigėsi. 3, 2, 1. Įmečiau. Ir uždaryk tą skylę. Negrįžtamai. Taip uždariau. Labai gerai. Dabar grįžtame prie tos knygos bronzinės. Ar tu nori grąžinti tiem, kam priklauso? Ką tu nori su ją daryti? Ką tavo pasąmonė nori su ją padaryti? Supranti, kad ten nėra kam grąžinti. Man atrodo, kad jų nebėra. Jų nebeegzistuoja? Šities būtybės? Ne. Čia tas pats kaip grąžinti daiktus tiem, kas buvo Titanike.
jų nebėra, supranti? Tu nori pasidomėti, kodėl jų neliko, ar tiesiog nori tą knygą kažkaip saugiai pasiimti sau? Čia jau nuo tavęs priklauso, ką tu nori daryti. Arba jie yra labai labai toli ir jau jie yra patapę kitom būtybėm, Gali būti. arba jie jau yra sunaikinti kaip civilizacija, kaip tas pasaulis, ane? Mhm. Jie tokie buvo kažkoks eksperimentas, jie gyveno ir po to kažkas įvyko ir supranti, jų nebėra. Yra ta likus knyga, bet tokia, kaip sakau, kaip apaugusi mūrais, kaip bronzinė. O jų nebėra. O tu žiūrėk, ar tu tą knygą, jeigu tu su absoliuto šviesa nuplautum į tą knygą visą tą apmusojimą, ar tu nori tą knygą pasilikti sau, ar tu nori tiesiog ją pašalinti? 3, 2, 1. Pasilikti. Pasilikti, gerai tada. Ta knyga dabar tu tiesiog pasislėp, aš nežinau, gal kokioj savo specialioj erdvėj saugyklos, ar kažkur gali įsidėti, tarkim, ar į širdį, eteriniai. Kažkur paslėpk. Nebūtina sakyti, tai yra tavo įrankis, ką tu su juo darysi, čia tavo pasirinkimas, gerai? Mhm. Pasiėmei tą knygą, ne? Jo, bet žinok, aš ją ne pirmą kartą jau tai pasiėmu. Pirmą kartą tu ją pasiėmei. Ne pirmą. Tai prasme, daug reinkarnacijų? Jo, daug reinkarnacijų, aš tą knygą iš kažkur tai pasiėmiau, va matau, kaip už drabužių slepiu tokiose, ir tie drabužiai tokie kaip graikų, žinai, kad buvo tos tokios paklodės. Tenai aš jas slepiu kaip prie širdies, bet ne į širdį, bet aš suprantu, slepiu už drabužių. Paskui viduramžiais, vyro drabužiais, vėl aš jas slepiu. Tai tu visą laiką ją slepi, palauk truputėlį, tu ją visą laiką slepi per visas reinkarnacijas, ne? Mhm. O kaip tas mantis užuodė, dėl to, kad tu jo nepašalinai? Tas mantis, kuris Visą laiką jis kartu su manim būdavo. Būdavo, bet dabar tu jį užmatei, supratau. Gerai, čia mes patvarkėm. Dabar žinai, ką aš norėčiau, nes mes tvarkėmės tą savo tą grandinę. Tai tu dabar gali jas nusiimti, ne? tą grandinę, kuri buvo užkabinta. Nusiimk ir juodą skylę. Mes dar sugrįšim prie tų kitų vaizdų. Ir dabar tavo plazminį burbulą vesk per visą savo čakras. 3, 2, 1. Ant kojų kažkas mėlyna. Ant kojų mėlyna. Ir kas ten mėlynuoja ant kojų? Vėl kaip raištis, bet tokia kaip šilkas, kaip medžiagos raištis. Tai nėra ten to grandinės radys, bet tokia kaip medžiaga. Ok, ir čia tavo raištis, ar kažkas tau jų uždėjo? Įšventinimas. Įšventinimas. Tavo norų? Taip. Kas per įšventinimas? Kažkas susijęs su religija. Šioje reinkarnacijoje? Ne. Tu nori to raiščio? Ne. Tu nenori to raiščio? Ne, tada man buvo svarbu, dabar ne. Tai nusimk tu tada tą raištį. Ir dabar žiūrėk, ar tas raištis ir yra susijęs su tuo kanalu, kur tu matei padarytų tokiu religiniu, ar čia jau visai kas kita? Čia kas kita, čia visai kita religija. Čia kažkokia irgi kaip religija, bet čia tokia kaip... jinai nėra susijusi su Dievu, jinai nėra susijusi su religija, bet čia kažkas panašaus, tokia gal kaip masonų, kaip sekta, nesekta, kaip masonų, kažkas tai, tokia kaip slapta organizacija. Ir jinai kurta irgi, jinai taip atrodo, kad žmonių, bet iš tikrųjų ne žmonių. Ir aš suprantu, aš matau tuos individus, bet jie tokie kaip čia dabar jos pasakyti, jie tokie kaip pilkos žalsvos spalvos, jie ne žmonės, tokių trumpų nosių, subuktuotų nosių, ne?
Mhm. ir be plaukų, ir tokiom ilgom, kaip nuleistom ausim. Mhm. Čia Nežinau, būtybės tokie kaip kažkokios? jo būtybės, bet jos tokios kaip iš kosmoso. Mhm. Ir tokie aukšti tokie su juodais apsiaustais. Nu, kažkas panašus Dark Vader, bet ne kaip Dark Vader, bet apsiaustas va panašus. O veidai, nu, va sakau, tie tokie veidai tokie. Tai nėra žemiški veidai. Ir jie tokie labiau, žinai, vyriškos lyties. Tai tu Pliki, turi sausi. masoniškų žinių, vadinas, taip? Ne, ten jie ne masonai. Mhm. Bet va kažkas panašaus tokio tipo organizacija, bet ten jie ne masonai. Ten kažkokia kita slapta organizacija. Mhm. Bet tu nenori su jais turėti reikalų daugiau, taip? Ne, tada, kai aš gavau tą raištį, tai Tavo pasirinkimas tada, buvo. jo, tada man buvo svarbu, man tai buvo prestižas, man tai buvo duris į tą tokį išrinktųjų pasaulį. Mhm. Bet ją įkūrė ne žmonės, supranti? Supratau. Ta organizacija yra padaryta žmonėm, bet ją įkūrė kažkokie tai, nu, tie iš Mhm. kitų. Jo, viskas aišku. Aha, tai o kaip dabar tas raištis įtakoja tavo šioj reinkarnacijai? Man čia įdomu. Išskirtinumo jausmas. Mhm. Tai o jeigu tu va dabar nusimsi tą raištį, kas toliau bus? Nes tau jo kaip ir nereikia. Nieko. Niekas nepasikeis. Ne. Gerai, tai tada žiūrėk. Naikink tada visus ryšius su tom būtybėm, su ta religija kažkokia, tai jeigu tau jinai neberezonuoja, nusimk tą raištį. Pažiūrėk, ar yra kontraktai kokie tai. Nusimiau. Yra labiau ne kontraktai, bet taisyklės. Mhm. Kad ten tu įėjęs, tu turi elgtis taip ir taip, tu turi ten nekalbėti, nepasakoti, va tokie. Nu, tos tokios kaip taisyklės, bet tai nėra kontraktas. Vis tiek, ar tu tom taisyklėm vadovaujasi? Dabar aš jas sulaužiu. Sulaužė labai gerai. Dar ko čia taisyklės? Gerai, ir atsikabink nuo to tenais religinio ar kokio ten tos organizacijos egregoro. 3, 2, 1. Mhm. Gerai, kojos dabar pažiūrėk, ar tvarkoj, kaip jos atrodo. Nu gerai. Jo, dabar, nu, jo, normaliai. Mhm. Tuščios. Fokusuojamės į tą plazminį kamuolį. Mhm. Ar dar kur nors stringa, ar jisai prašauna. Galvoj biški stringa, bet čia manau, čia yra mintis. Čia yra bandymas kažkaip toksai galvoj biški stringa. Gerai, Bet čia yra iš manęs pačios eina. tavo pačios mintis. Jo. Ar kas nors interferuoja tavo mintis, ten, pavyzdžiui, išoriniai visokie dalykai. Ar tikrai tavo mintis? Ar kokie, pavyzdžiui, dažniai irgi, internetas, pasižiūrėk. Ne, dažniai yra toks biški toks kaip besukas. Matai, besuka, ne? Mhm. Jis tau kiša mintis? Jo, bet jis toks mažiukas. Ir tau jo nereikia. To Ne, besiuko. ne, čia toks gal iš kapinių toks prasivestas. Kapinėse buvai? Oi, labai seniai. Gerai, viskas tvarkoja, mesk šitą biesą. Besuka. Baltai šviesai. Išmetei? Jo. Ok. Ir dabar ar prašauna tas kamuolis? Lengvai. Dar vieną susikurk. Ir žiūrėk, ar jisai lengvai praslysta pro visas tavo čakras. 3, 2, 1. Jo, dabar lengvai. Pasižiūrėk savo stulpą, kuris susijungia su absoliutu, ar jisai tiesus, ar yra kokie sulenkimai, patikrink.
tu man net nepasakei apie stulpą, aš jau mačiau tą stulpą. Mhm. Bet jis toksai, toks kaip ugninis, ane? Mhm. Ir jis man yra už nugaros prie stuburo. Ir jo, jis susijungia, bet jis nueina į tamsą. Ugninis prie stuburo. Kaip čia įdomiai. Jo. Kodėl jisai prie stuburo? Nu, nežinau, aš čia taip matau, taip kaip... Aš negaliu pasakyti, kad aš pririšta prie jo, kai ten tas raganas pririšdavo, ne? Mhm. Bet jis toksai, nu, jis taip kaip, kad išlaikytų mane tiesiai, kaip kad nugarą, kad tiesintų, ne? Kaip išlaikytų gal kaip persona, kad kaip teisingai gyventi, ne? Va tas toksai yra, bet tai nėra pririšimas, tai yra va tai kaip... palauk, daniškai yra stutė kaip palaikymui, išlaikyti formai. Mhm. Kad neprarastumai balanso, ne? Kažkaip Jo, kad taip. neprarasčiau balanso, kad nenukrypčiau vieną pusę arba į kitą, arba kad jo. Mhm, stulpas. O kodėl jis ugninis pas tave? Kodėl jisai toks ugninis? Ar jis toks turi būti ugninis? Nu, aš manau, kad turi būti. Aš manau, kad mes kiekvienas turim va tą tokį ugninį stulpą, tik tiek, kad mes dažnai iškrypstam. Ir tai čia yra visa ta mūsų ir moralė, ir tos mūsų taisyklės, ir tas moralinis kodeksas, tik tiek, kad mes bandom, mes nueinam tai kairę pusę, ne, ten į kažkokias tai nuodėmes, ne, arba ten pradedam tarnauti savo ego, arba mumis sugundo visokios va tokios būtybės, ne, ir mes tas savo stuburą išlankstom ir mes taip prarandam kontaktą su absoliutu. Taip, gerai. Bet tu sakai, kai tu matei vat, savo stulpą, ne, kad jisai kažkaip į tamsą nueina. Kodėl jisai į tamsą nueina? Todėl, kad aš matau kaip galaktikų lygmenį. Aha, supratau, jis šauna į pačią galaktiką labai gerai. Jo, ir aš matau, taip, kad mes ne Žemėje esam, bet mes esam kaip tokiuose kaip galaktikos ir mes va turim tą tokį stulpą kaip bambagyslę, bet ten ne bambagyslė, ten grini, kad mumis išlaikyti tiesius. Supratau. Gerai, dabar žiūrėk, aš noriu, kad tu apsuktumai save 360 kampu ir pasižiūrėtumai į savo stuburą, ar nėra prikabinta to, kas tau nereikalinga, ar yra kokios šlangos, voratinkliai kokie. Apsižiūrėk gerai. 3, 2, 1. Yra tas stulpas ir yra kažkokios tokios kaip augalų šaknis. Augalų šaknis, aha. Ir tu gali sekti tas augalų šaknis ir pažiūrėti, ką jos tau, iš kur jos čia atsirado? Palauk. Oi, tokių čia gali būti, žinai, kas čia gali būti visokie egregorai. Čia gali būti vienos religijos egregoras, kitos religijos egregoras, ideologijos egregoras, Aha, tai čia. karų egregorai, va tokie visokie, bet jie tokie... Yra pas mane, matai, tas yra tas ugninis stulpas, ne? Ir paskui aplink jį, va taip kaip apie stulpą, kad būtų va tokių visokių šaknų. Ir to šaknis, tai čia va tie yra visi egregorai, kur aš taškiau savo energiją, kur aš domėjaus, tai gali būti ir kaip Ukrainos, o ne Rusijos karas, ten kažkokios rezonansinės bylos, kaip žmonės pasidalina į dvi pusės. Tai va čia va tas yra tokie, prisikabinę tie tokie kaip egregorai. Ar tau jų reikia? Nes egregorai iš tikrųjų ima energijos. Ten tų politinių gal ir nereikia, bet religiniai, tai čia, nu kaip jeigu tu darai ritualą, tai tu ir turi pasiimti tą egregorą. Pavyzdžiui, jeigu aš kažką tai darau su rūnom, aš turiu rasti tą tokį kanalą su jais bendrauti. Ir va jie man tokie kaip bendravimo šaltiniai.
Bendravimo Suprantu. kanalai. Gerai, žiūrėk, dabar nusikabink tas, kas tau nereikalinga ir tas, kas tavo manimu manai, kad reikia, tu pasilik, Mhm. gerai? 3, 2, 1. Nes yra Gregorų ir gerų. Tai tuos vat negatyvius panaikink. Mhm. Gerai. Gerai. Super, super. Ir dabar pasižiūrėk, ar viskas švaru, pasitikrink, žinai ką, savo trečiosios akies čakrą ir pasižiūrėk, ar yra kokie filtrai, ar viskas švaru. Yra violetinis filtras. Aha, tai tavo filtras, ar kažkas uždėjo? Negaliu pasakyti. Negaliu pasakyti iš kur. Bet va yra tas toksai violetinis kažkas. Tai ta akis yra jinai, bet jinai yra tokia kaip šviečianti ir violetinė tokia kaip uždėtas tas toksai kaip akidangtai, žinai, kaip arkliam uždeda. Tai va pas mane yra violetinis uždėtas ant tos akies. Gerai, aš dabar paklausiu klausimą, ar tai tavo, ar kažkas uždėjo 3, 2, 1. Mano. Tavo, labai gerai. Tiesiog dabar dar prisivalykiai, kaip dulkelės, kad nuvalytumai, žinai. Kaip apsaugoti gal? Nu va. Mhm. Ir dabar išskleisk visus savo kūnus subtiliuosius, tiek kiek mes turim, kaip, žinai, padaryk kaip harmoniką ištrauk ir visus pastatyk po absoliuto šviesa, kad visi apsivalytų. Emocinis, mentalinis, visi kūnai. Jau pasaulyje žinos. Kad jie visi apsivalytų. Ir dabar padaryk įsižeminimą. Leisk šaknis iš pėdų į žemę Gają. Matai? Kristalo? Matau. Kokios spalvos? Baltos. Labai fainiai. Tada pasink tą energiją iš motinos Gajos. Ir per visą kūną leisk į viršų. Po truputėlį visą tą energiją. tą šviesią, tyrą energiją. Ir sujung su absoliutu. Iš absoliuto į žemę, iš žemės į absoliutą teko tavyje tokia energija. 8 padaryk. Ai, kad jie taip migruotų, ne? Aha. Padaryk 8. Ir kai jau būsi pasiruošusi, padėkok žemei ir atsikabink nuo jos, gerai? Padaryta? Nu, tu greita. Ir dabar žiūrėk, pasidaryk tokias labai labai geras apsaugas. Pagal savo kūrybą. Ar krištolinę apsaugą, ar kokį apsiaustą nematomumą užsidėk. Eina man ugnies ratas automatiškai. Tai čia yra jau ugnies stichija. Ugnies stichija nepasidariusiasi. Jo. Labai gerai. Ir dabar eisim, žiūrėk, prie tos tavo temos, kai tu pamatei tą dirbtinį kanalą. Kai tu sakei, buvo surištas su pasaulio sukūrimo chaosas, kur tu matei, kaip ten žaibuoja, pati pasaulio pradžia žaibai, chaosas, bangos. Ir tas metai vėlgi 1348. Pasižiūrėk, kas čia įvyko, kodėl tu pamatei tą vaizdinį. Nusileisk į tą momentą, į tą paralelę. Čia vėl, žinok, yra kažkas susijęs su ta knyga. Gal ta knyga buvo apie pasaulio kūrimą. Gal aš ją nagrinėjau 1308 arba aš ją bandžiau išsaugoti nuo kažko tai. Tų knygų buvo ir daugiau. Buvo daugiau tos informacijos, bet čia ta Kleopatros biblioteka, kur sudegė, ten buvo neįkainuojami turtai. Nu, sudegė. Ir jos prapuolė. Labai daug yra prapuldyta informacijos. Ir va būtent tai buvo apie pasaulio sukūrimą. Ir tai, ką mes žinom iš Biblijos, Korano, tai yra tik tai labai labai mažos nuotrupos.
buvo daug detalesni aprašymai. Taip. Tai tos knygos gal ir buvo ta tikroji informacija. Jo, jinai buvo detalesnė, o Biblija, Koranas, jinai kažką va taip atkartoja, bet va biški gaunasi taip, kaip girdėjau, где звон, но не знает, где он. Nu, vat kažkas panašaus. Mhm. Ir va 1308 metais, ar aš tai bandžiau išsaugoti tą knygą, bet va, vienu žodžiu, vėl tąsiausi aš su tą knygą ir ten matyt buvo apie pasaulio sukūrimą, nes va, būtent va tas chaosas. Mhm. Aha, o tu tam momente turėtum kažką padaryti? Ar tiesiog tu dabar, kai susigrąžinai tą knygą ir atrodo jau viską padarai, kas būtina? Man atrodo, kad aš jau padariau, kas būtina ir kad jinai bus išsaugota Mhm. ateičiai. Va, kaip gerai. Ta informacija, va toks kaip diskelis, žinai, ateities kartom. Mhm. Tai šioj vat vietoj kažkaip kaip ir nebelieka klausimų, ne? Ne. Gerai tada. Bet iš tos, užtenka. supranti, iš tos knygos man eina ir maginės žinios, nes tai, ką mes dabar vadinam magija, kažkada tai buvo ne magija. Mhm. O kas tai buvo? Mokslas. Aha, mama, tai mokslas. Jo, bet tai yra pamirštas mokslas, tai yra prarastos žinios ir liko tik tai kažkokie tai simboliai, tik tai kažkokie tai energetiniai ryšiai, ne? Mhm. Ir mes taip vadinam magiją, oi čia stebuklas, bet tai nebuvo stebuklas, tai buvo paprasčiausia kaip mokslas apie energijas. Taip. Dabar tavo toksai klausimas, ką mes galėtumėm, ar mums reikia kažką padaryti, vat, kad žmonės galbūt daugiau suprastų, kas tai yra. Gal tavo pasąmonė nori kažkaip pasidalinti tą informaciją su žmonėm? Viską, ką žmonės gali suvokti, tai yra per savo tą dvasingumą. Mhm. Per save. Per save ir per savo dvasingumą. Ir neužteršti savęs egoizmu, neužteršti savęs blogom emocijom, neužteršti savęs negatyvu. Mhm. Ir tada jie tą mokslą, kažkaip tas mokslas pas juos kaip ateis savaime. Nes būtent tai buvo mokslas apie energijas, tai ir ta maldos galia, ką reiškia, kad tai čia nėra vien bobučių pezėjimas, ne? Mhm. Ir tie ritualiniai apsiplovimai, kaip yra islame, tu turi būti švarus Mhm. prieš bendraudama su Dievu. Mhm. Ir tas kūno ir savo moralės palaikymas, tvarkingas gyvenimas, visur turi būti tvarka, visur turi būti švara kiekvienam gyvenimo aspekte. Taip, taip. Ar tai yra darbas, ar tai yra santykiai, ar tai yra maistas. Mhm. O mes, Rezonuoja. o mes save nuodom cigaretėm, narkotikais, degtinėm, ten kiaulienom ar ten kažkokios mėsos patekalais, artimą savo suėdama, ne? Ir taip Mhm. mes save užteršim ir paskui, aišku, tada taip mes save atitolinom nuo to mokslo, kuris buvo ten tų galaktėjų ar kitų galaktikų mums perduotas. Tai Jo, buvo mokslas apie energijas. labai stipru, labai stipru. Ir ta tvarka, ta švara turi būti išlaikoma, va, kaip mes, kad kalbėjom, yra tas OCD, kaip tas sindromas vadinasi? Jo, OCD, taip ir vadinasi. Jo, tai mes tą OCD turim palaikyti tiek maiste, tiek savo mintise, tiek santykiuose. Ta tvarka. Mhm. Jo, būtent, vat, ir tada mes gausim tas žinias. Gausim tas Mhm. žinias, gausim tą pakilimą. Tai atsivers daugiau žinojimo. Vien va ta mintis, sakykime, aš sėdžiu ir pavydžiu tavo mašinos, ne? Tu turi mašiną, o aš tau žiūri pavydžiu, blemba, kaip būtų gerai, kad sudegtų ta mašina. Va, taip atrodo žmogiška, bet jau viskas, aš turiu išravėti tą mintį, nes aš teršiu pati save. Va, labai būtent. Tai va čia Ir daug tokių žmonių iš tikrųjų yra, kurie nesupranta, kad pavydėti svetimam, tai tas pats, kas pavydėti savo, žinai. Jo, va tai sukui pasisekė, gerai ištekėjo, o tokia, ane? Mhm. Ir sakau, mes turim palaikyti tvarką mintyse,
santykiuose, maiste, namuose, Mhm. va visur. Tai va Gerai. čia tokia labai, labai paprasta taisyklė. Mhm. Aha, gerai. Ar tu nori dabar pabaigti? Vat šitą temą uždarom ir galim kažką kitką pažiūrėti? Jo, galim uždaryti, tada įsiaiškinam visą apie tą knygą. Mhm. Palauk. Čia man dar reikia išmokti, kaip išjungti.